Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki futbolo gerbėjai, su jumis ir vėl laida Įvartis. Praėjusią savaitę daug kalbėjome apie Lietuvos futbolą, tęsėme tą temą ir šią savaitę, na taip galbūt mažiau planavome kartu su Justu Nulicku ir Tautvydu Vencevičiumi kalbėti šią savaitę apie Lietuvos futbolą, bet na ta konferencija, kuri įvyko, kurios metu įvyko ir prezidento rinkimai, tikrai davė labai tokio, na, paliko neišdildomą įspūdį, taip turbūt sakykim, ir turbūt kad paliko neišdildomą įspūdį ne tik mums, kurie galbūt jau prie to futbolo esame šiek tiek daugiau ir žinome, kokie tie žmonės yra Lietuvos futbole, bet paliko, manau, didelį įspūdį ir plačiai Lietuvos visuomenės turbūt daliai, kurie buvo toliau nuo futbolo. Na, aš turbūt taip sakyčiau, kad ir jie pamatė, koks tas lietuviškasis futbolas, ar ne? Tokio? Ir labai gerai, kad pamatė ir iš tikrųjų taip, rezonansas didžiulis, manau, kad tokios pavardės kaip Tomas Danilevičius ir Arūnas Pukelis buvo minimos tikrai, na, ne 100, bet bent jau 20 ar 30 kartų daugiau negu premjeras Saulius Skvernelis ar prezidentas Gitanas Nausėda kartu sudėjos per tą savaitgalį. Tai ažiotažas buvo didžiulis ir iki dar keletą dienų, beveik visą savaitę, na, prieidinėja tikrai pažįstami kaimynai ir taip toliau ir klausinėja, kas čia su to futbolu, kaip čia su to futbolu. Ir aš tai labai džiaugiuosi, kad pagaliau ta platesnė visuomenė pamatė, kokie žmonės valdo futbolą. Taip daug šnekėta apie Arūną Pukelį, kurį, kai platesnė visuomenė žino Šviniaus pravardę, apie Žydrūną Buzą, kuris taip pat buvo teistas, bet manau atsiskleidė dauguma vykdomo komiteto narių, Lietuvos futbolo federacijos tokio pagrindinio ir svarbiausio organo narių, ir dauguma visuomenė pamatė, kas tai per žmonės yra ir ko tada norėti iš rezultatų, ko norėti iš vaikų jaunimo ugdymo. Ir tikrai aš manau, kad daugeliui turi atsiverti akis ir ne kritikuot ten baisiais žodžiais Lietuvos rinktinės futbolininkus, jaunimo rinktinės, vaikų žaidžiančius, trenerius tuos pačius, ar Edgaras Jankauskas buvo, ar Igoris Pankratyvas prieš tai ir dabar Valdas Urbanas, bet pamatyt va tuos žmonės, kaip tokie gali valdyti futbolą ir padaryti iš to futbolo sporto šaką numeris vienas, kad mes turėtumėm rezultatus. Tai yra neįmanoma, kol tokie bus, nes daugiausia tai buvo žodis nuskambės komunistas arba komjaunimas. Tai buvo lygiai panašu, kai atsistodavo, na dabar kovokime su buržuazinėmis blogybėmis. Taip, Pauliau Mužinskai, taip. Kur tavo ženklelis? Na va, aš ir norėjau sakyti, vyrai nepasiruošę. O kur tavo ženklelis? Nemylim futbolą, jeigu be ženklelis. Tai jei jūs nemylit futbolą be ženklelio, kodėl jūs atėjot čia dabar į laidą vest? Kaip jūs be ženklelio galit vest laidą? Norėčiau paklausti esminio gal tokio mano asmeninio klausimo. Kur tavo ženkliukas? Sakai, myli taip tą futbolą, net ženkliuką, nei jis įsigėjo eidamas į prezidentus. Net ženkliuką, o sakai, labai myliu. Kokio ženkliuko jūs turite? Vykdomojo komiteto narą? Taip. Taigi aš esu suspenduotas. Eik į vykdomojo, esi suspenduotas. O žinot, kad Bandauskui vienam iš vykdomojo komiteto narių, jam kliūna ne tik be ženklelio, jam dažnai kliūna netgi, jeigu ženklelį įsisega į dešinę pusę, o ne į kairę. Nes matote, myli futbolą, ženklelis turi būti kairėje pusėje. Taip, taip. Jūs, tai kokie tavo įspūdžiai, na, pažiūrėjus tą konferenciją, tą visą highlightą, beje, Marius Bogdonas, mūsų kolega, tokį labai gerą highlightą sudėjo į Facebooką, jeigu kas nematėt, pasižiūrėkit. Ir mes dar laidoje tikrai pamėtysime tų frazių, bet, na, tikrai manau, kad, kaip sakant, šeštadienis buvo toksai ir liūdnas, bet ir linksmas tuo pačiu. Taip, teko labai daug kantrybės išnaudoti, bandžiau žiūrėti tiesiogiai tą visą transliaciją. Ir žinoma, įdomiausia dalis buvo po Pauliaus Maldžinsko vieno iš kandidatų prisistatymo, kai žengė į eterį daug futbolui atsidavę žmonės, kaip jie patys save pristatė. Tačiau man dar vienas palyginimas ir labai jis dažnai nuskambėdavo, Tautvydai minėjai, kad su senovė asocijuojasi su komunistų partijos suvažiavimu. Dar labai daug žmonių lygino ir su toks turbūt iš mafijos laikų lygės žodis kaip strėlka, kur susirinko vieną hebrą, kitos hebros labai mažai ir vieni visi puolė ant to vieno ir tada išėjo vadas, visus nuramino. Aišku, norėčiau Paulių pristabdyti, aš tokios generoliškos retorikas neturiu ir aš matau, kad mūsų konferencija praranda tokį solidumą. Gyvai žiūrint transliaciją, komentarai kaip Al Capone, Tony Soprano ir panašiai, tai tikrai žmonės, aišku, faktas, kad ta transliacija turbūt
pagrindė žiūrėjo tie, kurie ir taip domisi tą futbolą ir daug mažai žino, kas ten vyksta. Bet aš mačiau, kad peržiūrė, tai nemažai jau sulaukė po to. Bet nuskambėjo rezonansas, nacionaliniai transliuotojai irgi perėmė tai ir labai džiugu, kad visi kalba dabar apie tai, visi mato. Džiugiuosi, kad mes ir toliau kalbam ir tikiuosi ir ne paskutinė laida, kad apie tai kalbėsim. O nežinau, apie žmonės jau galim turbūt pradėti apie visus didvyrius pasisakiusius, gavusius mikrofoną. Tai aš dar norėčiau... tik trumpai jūs tai nutrauksiu, tai įsivaizduokit, jiem buvo pranešta ir jie visi žinojo, kad jie filmuojami ir tiesioginė transliacija. Kas vyksta vykdomojo komiteto posėdį, kai kurie trunka apie 8-9 kartais 10 valandų, kai nėra transliuojama. Bet aš neatsimu, kas man lygtis atrodo, kad Paulius Malžinskas iškėlė tokią idėją ir pasiūlymą, kad būtų transliuojami vykdomojo komiteto posėdį. Žiūrėčiau. Nes juose tai sprendžiami dalykai, kam skirti dangą, kokie mokesčiai, legionieriai, kiek skaičius ir taip to. Svarbus šiaip gali pamatyti, kaip žmonės ar ne agituoja, kaip argumentuoja, galbūt kažkokius tai dalykus, bet... Tai aš pasakysiu, kad... Dar šitą konferenciją, tai čia buvo gėlytis. Žiedeliai visiškai, aš irgi visiškai taip įsivaizduoju. Nes, na, bet man tai tikrai buvo toksai, aš ačiū Dievui, negyvenau daug sovietiniais laikais, 87 metais gimiau, tai ten jau greitai ir išsilaisvinom, bet visa tai nadvelkia tikrai tais tokiais filmais, skaitytais kažkokiais dalykais, istoriniam knygom, kur viskas pasakojama, tos partijos suvažiavimus, kur vienas žmogus kažką blogai turbūt padaręs šiek tiek, ir vat dabar jau jie visi jau jį linčiuoja, aš va net švarką iš kažkur įsitraukiau, nežinau, čia senelio ar dar kažkieno, nes galvoju, kad žiūrovams irgi būtų į tą autentiką geriau įeiti, na tikrai baisus dalykai. O dabar tai ką tu kalbi, tai man iš karto toks vaizdas, kad pionierių sueigos tokios, na ir toks tindirdint ir jie sustojosi. Tai va taip sustojo pionieriai prie piločių, pridėjo rankas ir raportavo. Ir dar prisimenu, toks Vladimiras Iljičius, spalio revoliucijos vadas, Leninas, jisai Valodė Ulijanovas buvo. Tai toksai pasakėčiau buvo Valodė ir Žasys. Tai gal kiekvienas įsivaizduoja, kas susidūręs to, kas yra Valodė ir tos Žasys iš paskos tipenančios. Apskritai tie visi pasisakymai, ar ne, tai jie turėjo būti klausimai kandidatui, bet tai gavosi tokie neklausimai, o išstojimai kažkokie tai asmeniškumai ten. Romas Pikčilingis ten pradėjo šnekėti, kad jisai jau taip apie save papasakojo visų pirma, kiek jisai metų dirba, 48 metai pensijai, na tai gal jau tada nieko blogo prieš Romą neturi, bet jeigu na, tos tokios kalbos, na, iš visiškai nederančius prie konteksto, ne apie tai iš vis kalba. Norėčiau paklausti, Pauliau, o aš labai daug viską stebėjau, žiūrėjau, ar aš esu vagis, ar aš esu kriminalinis ar banditas. Aš noriu atsakyti, a kad tu man atsakytum, nes mano nuotrauka ėjo ir skambino mano giminis iš Anglijos, sako Romai, kada tu pasidarėjai banditų, kad tavo nuotrauką raudu. Aš noriu paklausti, ar tu nepasakėjai, kad Romas nieko dėtas, nei su kriminalu, nei su banditais. Nors viena, aš nekalbu apie tos vykdomų narius, kuris į merą pretendavo Gediminas padorų žmonės. Ot manęs tu bandėjai apginti ar ne? Kas baisiausia, kad jie jaučiasi teisūs, jie gyvena tokiam mažam savo burbule ir kur jiem nesuprantamas tas visuomenės polimas, jie galvoja, kad dėl to, kad ten 95% turbūt futbolų besidominčių žmonių mano, kad tai yra blogai, o jų nuomonė, kad Malžinskas, Malinauskas, tokios laidos kaip mūsų, kitų kolegų, kad mes juodinam tą futbolą, o jie yra tie kaip sergėtojai ir aš irgi nieko prieš tikrai neturiu tą žmogų Romą Pikčilingį, bet jo tas pats pasisakymas, kad jis jau berods pensiniam amžiui daug metų vis dar čia dirbu ir jo tas vienintelis pasisakymas, kad ašgi ne kriminalinis, kaip jis sako, ne banditas, bet gal tiesiog laikas užleisti jaunesniem, kompetitingesniem, jau tuos tvarkarašius, manau, ir kompiuterinės programos šiais laikais gali futbolui sudaryti, nebereikia žmonių, kurie jau ten keliasdešimt metų dirba. Jūs tie visi, kur dirbate ten 30 ir daugiau metų, nieko nepadarėte. O žinai, kas blogiausia? Kai buvo Dirmeikis, jiem buvo Dirmeikis labai geras. Taip. Ką jūs čia įpuola, tai viskas labai gerai. Ateitų kažkas Dirmeikis, jisai ant Dirmeikio. Tas pats būtų geras. Ant Dirmeikio var. Tada Varanavičius, tada Edvinas Seimontas. Dar pristebuklai, jeigu būtų Malžinskas laimėjęs, panašu būtų jie jau greit šlovintų ir Malžinskas. Viskas būtų įstojęs į tą pačią partiją. Esi suspenduotas vykdomam komitetas, vykdomas, taip užsivadina Lietuvos federacijos. Dabar pažiūrėkim, visos apšrytys gauna, kai jau valdžia perėmė Arūnas Pukelis, ar ta prasme, jo komanda ir turi daugumą vykdomajam komitete, buvo paskirti po 3000 kas mėnesį kiekvienai apskričiai. Asociacijos visos yra išlaikomas iš federacijos biudžeto. Ir visus, tai jei dabar tavo vadovavimo asociacija gauna tik iš federacijos, ar tu eisi prieš federacijos vadovus? Ar tu balsuosi už Malžinską, ar dar kas nors būtų kitas
ir tu negausi finansavimo? Ne, tu nekirsi šakos, ant kurio sėdi. Tai va, tu štai ir sėdi. Ir man tai keišiausia, šlikščiausia, netgi pasakysiu kito žodžio, nerandu, kaip pavyzdžiui, Sergėjus Lyva, jaunesnysis, kuris vadovavo masinio futbolo asociacijai, jis atsistoja pats teisėjas buvęs ir kalba, ir juodina savo kolegą. Sako, pasakyčiau vienu žodžiu, bet yra moterų. Norėčiau išsireikšti vienu žodžiu, bet čia yra moterų, bijau, kad bus neetiška, bet buvai pigi prekė. Aš nežinau, kaip jūs supratote, aš supratau, jeigu vienu žodžiu, tai prostitutė žodis būtų. Na taip, būtų. Aš tą patį supratau. Tai manau, kad daugelis taip suprato. Tai gerbiamas Lyva, pasižiūrėkit į veidrodį. Kalbėjau su daug futbolo bendruomenės, tikrai šiomis dienomis. Ir kaip jis tapo teisėju, kaip tapo inspektoriumi, taip? Jeigu tu kalbi apie tą pigi prekį, tai į veidrodį pažiūrėjus nėra tokio dalyko, kaip, na... O tu brangesnė, pigesnė ar tokia pati? Ir apsai tą temą norėčiau netgi daugiau, jeigu viešai filmuojama tiesioginis eteris, daug žiūrovų pareikšti kaltinimai, akivaizdus klausimai taip. Pauliui Malžinskui, kad jisai prisidėdavo prie startų varžybų, supraskim, davo kyšius. Nes papildysiu ir Zimantas Žvingelas pasakė apie jo kelius. Taip, taip. Jūs nenorite pasižiūrėti savo praeitį, kai būdavo, pasakysiu grubiai tiesiai šviesiai, kai buvo įmami vokeliai ir nusprendžiamas rungtynių baigtis. Mes buvom kolegos, mes buvom teisėjais, mes kolegos kaip inspektoriai. Ar tu iš tikro toks baltas ir pukotas? Kai buvai teisėjas, tu buvai sąžiningas ir doras teisėjas. Ką jūs to norite pasakyti? Slyva netgi taip lyg ir pats prisipažino, kad ir kad pats tai darydavo, nes mes kartu imdavom, buvai pigus. Tai atsiprašau, tai čia, man atrodo, netgi teisėsauga turėtų įsikišti. Aš suprantu, kad tai buvo senai, bet jūs visą laiką buvote futbole, žinote, kad tokie dalykai vyksta ir nieko nedarėte. Ir dabar kad tik pajuodint kandidatą, metate tuos purvus, tai tada laukiame tesinio, aš taip norėčiau. Na, aš tai dar tik tiek norėčiau pakalbėjau apie Sergėjus Lyvų, kuris yra masinio futbolo prezidentas, senais, bet pati masinio futbolo ta asociacija, tai dar sakyčiau, viena iš tokių tai geriausiai dirbančių, nes ten yra daug tokių žmonių, kurie galbūt net matėsi, kai kuriems tiem žmonėms matėsi, kad net buvo nepatogu būti tame posėdyje. O ten, Danilevičiui labai patogu buvo. Danilevičiui buvo tikrai prie kai kuriuose vietose akivaizdžiai matėsi, kad nepatogu. Atsiprašau, ačiū. Labai už ačiū. Ačiū visiems. Tai vat man gaila tų žmonių, kurie tikrai, na ir Martynas Karpavičius, mes žinome iš Marijampolės, yra tikrai ten ir UEFA įvertintas ir taip toliau, yra ir kitų ten dirbančių tikrai žmonių, kurie ir myli tą futbolą ir tiem vaikam atiduoda ir daugiau valandų dirba negu reikia. Tai vat man tų žmonių labiausiai gaila, kad jie irgi gretinami prie tos tokios, na, sakyčiau, futbolo gretinėlės kabutėse, kur tarkim vėl mes pasižiūrėkime ten, jeigu pakalbėtumėm apie tarkim studentų ar ne asociaciją, ten studentų lyga turi irgi 5 narius. Na kas yra studentų ta lyga? 30 rungtynių per metus ten, aš pats žaidžiau tose studentų lygose kažkada, kai studijavau, ten tos varžybų organizavimas ten tragiškas, ten atvažiuoji, ten reikia sužaidyti 70 minučių, kažkas sako, ai čia 3-0 pirmauja, tai gal baigiam, nu baigiam, tai vat tokio lygio organizavimas, ar čia tikrai reikia tenais turėti tokią atskirą jau lygą, kuri dar turėtų 5 balsus ir balsuotų ten turbūt kaip kam reikia, na tai ar čia negali būti aišku, prie kažko aišku, tai prijungta ir atliktas funkcijas. Aišku reikia, pažiūrė, Rimantas Turskis, legendinis Žalgirio, legendinio Žalgirio legendinis gynėjas. Taip, vienas iš studentų lygos vadovų, ar dabar prezidentų išrinktas, aš nežinau, bet buvo vienas iš konferencijos delegatų, taip pat atsistojo, kai rėžė kalbas ir taip toliau. Tai kiekvieną kartą Turskis lygiai taip pat prisitaiko prie valdžios. Reikia tada, kada reikia. Vat būtent tokių ir trūksta tų legendinio Žalgirio objektyvių pasisakymų, o ne tada, kai jam patogu, kad studentai gautų. Aš prisimenu vieną įvykį, dar dirbau Baltijos televizijos sporto žiniose ir Rimas Turskis vienam neoficialiam tokiam pasisėdėjime, jisai kai pradėjo, na, tiesiu tekstu krautant Vytautą Dirmeiką, tuometinio LFF prezidento, pasakojo apie na, praktiškai nusikaltimus, kurie padaryti, kaip lėšos švaistomos, daromi majonezai ir taip toliau. Aš jam sakau, duosi interviu, vat, į mikrofoną, kalbėsi į kamerą, tai aišku, kalbėsiu, sustinkam kitą dieną, mikrofonas į dantis ir ką, na reikia pradėti nuo vaikų, jaunimo futbolo, aš išjungiu operatoriui, liepiu išjungti kamerą, sakau, tai kodėl tu nekalbi to pačio, žinai, pažadėjo vartus stadionų universiteto. Tai žinai, pasakysi, kad nors blogo, tai neduos. Tai vat mes už vartus parsiduodam už krepšį aprangos, būdavo prie Dirmeiko dar laikų, nuskraidindavo čarterių į Škotiją, duodavo krepšį aprangų ir visi balsuodavo taip, kaip reikia, kaip avinų banda. Dabar situacija, na,
Tai ir dar teka man yra žaisti ir prieš to paties Rimanto Turskio vadovaujamo komandą Vilniaus universiteto, tai na, jeigu kokie lektoriai į to universiteto ar dekanai ateitų į tas rungtynes, tai man atrodo treneris būtų greit pakeistas, nes ten kas antras žodis tai ne iš lietuvių kalbos ir ne norminė leksika, kurio negalim sakyti žiūrovams, bet manau, kad suprantat ir ten moterys teisėjos būdavo įžydinėjamos ten taip, kad na, baisu net aikštėje žaidžiant būdavo klausytis, bet va, štai toks žmogus treniruoja VU komandą ir dar paskui bando tenais moralinės savo ar ne kažkokias tai teisės rodyti. Dar kita, tarkim, sąjunga, kur man irgi visiškai nesuprantama, Lietuvos futbolo žaidėjų sąjunga, kuri realiai ten turi, na, realiai net neturi nei vieno futbolininko, neturi ten narių, negina jokių teisių, nors tam yra sukurta ir yra įkūręs Arūnas Klimavičius, buvęs Lietuvos rinktinės futbolininkas, yra įkūręs realią veikiančią organizaciją, kuri jau vienija ten 156 narius, teko kalbėtis ir su pačiu Arūnu, sako, va džiaugiamės, kad nusintėm jau laišką ir į FIFPRO, sako, mes jau norim su jais bendradarbiauti, nes jau pasistatėm tikrai tokią organizaciją, dėl kurios negėda. Ir va, 156 nariai, bet ta organizacija negauna nieko šiuo metu iš LFF, nes visi pinigai duodami tai organizacijai, kur ten na, tiesiog nuleista. Ir kaip, va, pavyzdžiui, Arūnas Klimavičius sako, gali mane drąsiai pacituoti, kad tai yra didžiausia gėda, kad asociacija, kuri veikia 3 metus, bet nevykdo jokios veiklos ir neturi narių, bet turi 5 narius konferencijai, atvažiuoja balsuoti ir ten išreiškia futbolininkų, kurių jie neturi nuomonę. Kokios sumos skiriamos? Apie 70 tūkstančių per metus ir nieko nedaro, tai yra samdomi darbuotojai. Ir buvo šios sąjungos vadovas Gintautas Babravičius, jis buvo ir vykdomo komiteto taip. Narys, ir anksčiau dar ir viceprezidentu buvo. Na ir jis tikrai nebūdavo tas, kuris visą laiką linksėdavo galvą, būdavo ir prieštaraudavo, ar pasakydavo savo nuomonę, nes tikrai prie futbolo yra ilgokai. Ir kas atsitiko, kai dabar jau Arūno Pukelio artima aplinka vis dėlto įgyjo tą svorį ir dar kai norėjo daugiau jo įgyti, tai kai kas kalba, kad net per naktį buvo pakeistas vadovas ir pastatytas Žemaitis, kuris anksčiau Vilniaus futbolo sąjungai vadovavo, su seniorais dirbo, na, visur kažkur prie to futbolo vis toks vaikšto, kad tik kažkokią šiltą kėdę gaut. Tai iš tikrųjų, Babravičius buvo nuimtas, nes buvo pasakyta maždaug taip, kad jeigu nepasikeis vadovai, ta sąjunga negaus finansavimo. Na ir Robertas Tautkas, direktorius, to viską padarė, kad balsavimas taip susiklostytų, kad Babravičius būtų nuimtas, ateitų Žemaitis ir matom, kad jie toliau už Lietuvą vyrai. Kurie dar nebalsavo, visi laukiame čia, nesibraukite pro duris, nes tikrai nebūsite išleidžiami. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tikrai yra tikras draugas ir aš manau, esu draugas Tomui. Iš vis nesupratau Rimanto Žvingilo pasisakymo, tarkim, po to, kai pakalbėjo Tomas Danilevičius, išstojo Rimantas Žvingilas ir pradėjo, Tomai, tu esi mano draugas, aš esu tavo draugas, tai man čia tokie, na, atsiprašant, tikrai girtų vyrų jau gerai pagėrusių, taip pirtyje toks pokalbis, ar mane, tu mane gerbi? O tu mane gerbi? Taip, grinai ten panašu serijos. Buvo iš asmeninės patirties palinkėjimas draugui netapti tuo, gal jau kuo tapęs pats Žvingilas, jis palinkėjo Tomui Danilevičiui netapti politinė kekšė. Būk toksai, koksai esi. Atiduok savo širdį ir niekada nebūk ir netapk politinė kekšė. Tai mano toksai būtų palinkėjimas. Davis suprast, kiek jisai. Pažiūrėjau, 15 metais į Klaipėdos miesto savivaldybės tarybų rinkimus Rimantas Žvingilas aukštų trečių numerių kandidatavo Laisvės sąjungą tai Zuoko partijos sąrašuose. Jie ten toli gražu nepraėjo barjero, nepateko į tarybą. Rinkimus triuškinančiai laimėjo liberalų sąjūdis. Na ir dabar Žvingilas yra liberalų sąjūdžio kandidatas į Seimą. Tai apie politinės kiekšės tiek turbūt. Aš tai dar norėčiau, kad tai būti iki galo objektyviems. Tai reikia pasakyti taip, kad pavyzdžiui, Paulius Malžinskas, mano asmeninė galbūt irgi nuomonė, irgi nėra, čia mes jo nesakom, kad čia yra kažkoks mesijas, ar ne, kuris ateitų ir išgelbėtų tą futbolą. Tai irgi nėra galbūt idealiai tam postui tinkantis žmogus, galų gale, jeigu žinom ten įvairių niuansų. Pats to neslėpia. Taip, ir pats to neslėpia, bet žinom įvairių niuansų, kad yra ten pasipykęs ir su vienu, ir su kitu, tai vis tiek prezidentas turbūt turėtų būti tas toksai žmogus, kuris vienytų visus, kuris nekeltų galbūt ir tiek bangų, kiek čia dabar ar nesukėlė. Neitų į asmeniškumus tie žmonės, tai jeigu taip viską iš šono turbūt atmetus, tai Danilevičius yra daug geresnė figūra, nes na, tarkim prezidento tos funkcijos ar ne yra reprezentacinės daugiau, tai vis tiek jeigu tu važiuoji ten UEFA, FIFA ir siūsti Tomą Danilevičių ar ne, kuris yra na, Lietuvos futbolo legenda, žinomas visoje vakarų Europoje, tikrai moka daug kalbų, viskas, na, tikrai viskas yra gerai, tai tokia figūra yra geriau važiuoti tenais ir atstovauti Lietuvą, negu tarkim Paulius
Paulius Maldžinskas. Tai čia mes nekalbam apie tai, kad čia Paulius būtų išgelbėjęs tą futbolą. Čia yra esmė labiau pati ta kultūra parodyta, kurios nebuvimas tos kultūros parodytas, kai tu kaip šakalai kokie puola vieną žmogų, atrodo, kad tas žmogus iškėlė į savo kandidatūrą, tai mes dabar va, tave čia visi viešai suvalgysim. Na, tiesiog, pradedu keis nuomonę, iš tikrųjų, galbūt ne komunistų partijos suvažiavimas labiau panašu buvo, bet iš tikrųjų banditų strielka, nes taip. Na, tikrai tokie epitetai mėtymasi ir taip toliau. Tai taip, Paulius Maldžinskas nieks jo negina. Už ką jam reikia padėkoti, tai už tai, kad jisai iškėlė tas blogybės ir parodė tikrą futbolo federacijos klerkų, kitaip jau nepavadinsi, veidą. Visa visuomenė pamatė, kas darosi tam futbole. Tai nes sunku suvokti, kaip galima tai būti, ir tas pats Bondauskis susipuola, tai, o nepanašiai jisai Telšiuose laimėjo. Taip, buvęs prezidentas Telšių apskrities Leonas Bunauskas pasitraukė savo norų, bet na, kaip pasako ten dalyvavę tame susirinkime ir LFF atstovai, ir LFF teisininkai, tai buvo toks kaip antplūdis ir kai kas gerai pasakė, kad sako, po to Telšių apskrities valdžios perdimo, kai Mindaugas Bondauskas tapo Telšių federacijos prezidentu, tai sako, čia atėjo vyrai su dalgiais. Na, tai, čia tikrai tai visi reiškia, nes tai galvoju, atėjo, kad ir su ginklais, nes matėm, kad ir liūtus mėgsta pašaudyti meškas, tengi skaičiau straipsnį, kad labai patinka jam ir taip gyrėsi, kad štai svečių kambarį pas jį puošia meškos iškamšą, na, įspūdingai, aš tai nežinau, fantastiškai turėtų būti vaizdas. Kiekvienas, kaip sakant, gyvena pagal savo įsitikinimus, tiesiai ir kitimą matom, na, ten Plungė yra svarbiausia. Į medžiotojų būrelį, beje, ar ne, dar žinom, kad irgi buvo istorija, kai į medžiotojų būrelį per teismą priprašė, kad tave priimtų. Tai dabar, sakyčiau, norėčiau susirasti ant draugų, sakyčiau, jūs manęs nepriimat, aš jūs paduosiu į teismą ir paskui draugaukime. Taip, kiemė nepriima futbolo, aš jūs paduodė į teismą. Tai matot, yra kaip yra dabar žiūrovai, matot, pavyzdžiui, Plungės seniorų futbolo turnyras, koks yra plakatas, tai tiesos turės respublikinio futbolo turnyro, na, plakatas, tiesos ir, kaip sakant, ne už Lietuvą vyrai prašyto, visų šalių proletarai, vienikitės. Kieno tai buvo šūkis? Visi puikiai žinom, jūs ar vėliau gimę, tai čia yra komunistų toks, kur būdo kiekvienam žingsnį. Leninas partija ir visų šalių proletarai vienikitės. Ir grįžtant prie to Telšių apskrities susirinkimo, kur buvo renkamas prezidentas, dabar matom, visur yra advokatas Šindeikis. Taip. Tai kiek klausinėjau futbolo bendruojas, tai pirmą kartą jis ir atsirado viešumoje, būtent per 2018 metais vykus į tą Telšių apskrities susirinkimą ir jis įlėkė, iškart pradėjo dėliotis, kaip čia ką pagal įstatus ir kas, ir pasakė, kad jis paklausė buvęs posėdžio pirmininkas, ir aš dabar tiksliai pasakysiu, ir sako, kas jūs toks, sako, aš Plungės moterų komandos atstovas. Tai iš tikrųjų buvo uždusinti tiek buvęs prezidentas, tiek LFF atstovė nuo advokatų kontoros, kuri buvo atstovaujama, sakė, net na, mergaitė įsigando ar nieko nesė. Ir va, tas matom, Šileikės kiekvienam žingsnį buvo svarstomas net etikos kodeksas, kuris nepriimtas 2018 metais. Vėlgi, LFV nusamdytas advokatas buvo parengęs visą etikos kodeksą, kur labai numatytos didelės baudos, nes pagal FIFA tas etikos kodeksas, tai kai kas labai įsigando, kad gali būti už tokius pasisakymus, kur dar anksčiau buvo, gali gauti kelias 10 000 eurų baudas, tai iš karto buvo paimtas Šindeikis, kuris atstovėjo ir, na, pasakė, kad ne, čia negalima priimti šito kodekso etikos, ir jis taip ir, kiek žinau, liko nepriimtas. Na ir dabar kiekvienam žingsnį matom, ir jisai traktuoja, aišku, visus tuos punktus kaip patogu. Ir dabar toks man įdomus variantas dėl įstatų prieimų, matot, kaip taip sudėliojo, kad negalėjo, pavyzdžiui, Vilniaus apskrities pasiūlytų įstatų kai kurių punktų svarstyti atskirai. Kaip, pavyzdžiui, kad ginčiai būtų sprendžiami Vilniaus arbitraže, taip? Turi būti į Lozaną. Į Lozaną į sporto arbitražą padegti reikia kelias 10 000 eurų ir čia tikrai nei vienas, man atrodo, tenais neis. Bet sudėliojo taip, kad jie nebuvo priimti, o buldozerių prastumti LFF siūlomi įstatai. Dar tokia maža pergalė turbūt iš tos konferencijos, kad tuo pačiu buldozeriu nebuvo prastumtos visgi tie įstatai, kur reglamentuotų vaikų perėjimą tarp futbolo akademijų. Tas visas viešumas turbūt kažkiek irgi padarė savo, tą atidėjo ateičiai, tikimės tolimai ateičiai arba niekada, bet irgi tokia mažytė pergalė, nes ten tikrai viskas ėjo buldozeriu ir tikrai būtų, galiu net pasakyti, kokiu rezultatu laimėjo bet kokie rinkimai, ten visi 71-6 turbūt. Aš tik pagalvoju vieną dalyką, nejaugi jie negalėjo prieš konferenciją susitart, kad filmuoja, visi žiūrės,
Na, nekalbėkim, nedarykim nesąmonę. Bet aš manau, tau vidai buvo susitarta, nes visi režisūriniai sprendimai, tai čia, Spielbergas pavydėtų. Jeigu jie būtų susitarę, išklausę Malžinsko kalbos pristatymo, ačiū Pauliau, balsuojam. Vis tiek būtų tas pats rezultatas ir būtų nors normaliai atrodė prieš visuomenę. O dabar yra kaip yra, na, aišku, kai kurie vykdomojo komiteto nariai ir apskričių prezidentai, pavyzdžiui, išvis netvyko, o tenos apskrities prezidentas Neonas Dagilis pasakė, kad nedalyvaus tame, nes Šemberas norėjo jo kandidatūrą iškelti, bet neiškėlė. Kiek žinau, kad Utenoje buvo susirinkimas ir buvo svarstoma ar iškelti Šemberą, bet na, kiti taip pažiūrėjo, kad na, priėmė sprendimą, kad neiškelt. Bet buvo tai su Deividu Čemberu. Neonas Dagilis, kiek mačiau, kad Nidoje taip žaidė tenisą. Tai gal jau po 4 metų gal jau ruošia. Žmogaus parodo požiūrį, ką jam reiškia tas futbolas. Jei tu nepatenkintas, kelk tuos klausimus, sakyk viešai, kas yra blogai ir taip toliau. Bet žinom, kad Neonas Dagilis nedalyvavo netgi tuose rinkimuose, kuris išrinktas Utenos apskrities prezidentu ir buvo tik jo atstovai ir advokatas, kuris įstatus sudėliojo taip, kad galima be žmogaus, jam nesant fiziškai, išrinkti į prezidentu. Na, teko matyti internete, kad tikrai susilaukė daug, sakykime, taip pasisakymų ir man teko skaityti komentarus, tai tos 4.5 valandos irgi neprailgo, ten komentarų gerų buvo ir buvo... Ten atskirą knygelę galėtum surinkti, iš tikrųjų. Ir iš tikrųjų, na, buvo ir žmonių, kurie sako, reikia jau ruošti kažkokius ar čia piketus, ar dar kažkokias akcijas, kažkokio, na, kažkaip protestuoti. Aš pasakysiu, kuo viskas baigsis. Viskas baigsis tuo, kad po savaitės, na, viskas taip nusės, nutils ir taip toliau. Mes, aišku, tylėt nesiruošėme, kvietėme ir į šią laidą, na, dabar vadinamą įtakingiausią Lietuvos futbolo veikėją, tai Arūną Pukelį, vykdomo komiteto narį ir LFF viceprezidentą. Viceprezidentų, beje, įgaliojimai dar nenutrūkė, jie baigsis tik tada, kai bus įregistruoti nauji įstatai. Tai kalbėjom apie tai, kad galbūt kitoje laidoje Arūnas Pukelis atvyks į mūsų laidą ir atsakys į klausimus. Na, o aš manau, kad viskas baigsis taip, kaip sakė naujasis garbės prezidentas Benjaminas Zelkevičius. Išgerkim po degtinėlės taurelę už tą mūsų... Už mūsų beviltišką reikalą. Pripildavo pusę stiklinės ir išgerdavo. Dėkuoju iš dėmesio. Beviltišką reikalą, taip. Na, o jum palinkėsim, kad Europoje vyksta jau su viltim reikalų, čempionų lyga grįžta, tai apie futbolą tikiuosi irgi jau kitą savaitę pasikalbėsim daugiau. Iki. Iki. Top sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.